suvokia, žino, arba bent yra girdėję, kad gyvenam simuliacijoje. Kitaip sakant, matricoj. Arba kai kurie, manau, kad bent jau turit kažkur savyje bent prielaidą tokią. Nors į tai per daug gal ir nesigilinat ir nesikoncentruojat. Prielaida, kad mes visi galim būti būtent teigiamos manifestacijos meistrai. Galim labai lengvai prisitraukti savo palankias galimybes, gerus dalykus ir žodžiu, kad aplamai galim patys valdyti šitą simuliaciją kaip tik norim, nes viskas yra tik iliuzija, viskas yra tik sapnas, kaip kompiuterinis žaidimas ir panašiai. Čia kiekvienas savaip tai įvardina. Bet šitas sapnas kartais atrodo daugiau nei realus, ar ne, kai tarkim mums skauda, kai mes kenčiam. Nesvarbu, ar tai fizinis skausmas, emocinis ar dvasinis. Realiau nei realu viskas atrodo, kai užklumpa problemos, iššūkiai, nemalonios kažkokios situacijos. Tai gerai, kai jau jei yra kiek nors to darbo su savim, įdirbo, suimti save į rankas ir išlipti iš tų visokių situacijų ir skausmų. Arba gerai, kai atsiranda kas nors kažkur aplinkoj ir tarsi pažadina iš to skausmo ir kančios iliuzijos. Nes kai ateina į gyvenimą nemalonumai, nemalonės situacijos, tuomet susiaurėja sąmonė, pasidaro toks siauras visko matymo kampas. Dabar nepamenu, kieno frazė, kuris skamba taip, kad vaistai nuo skausmo yra skausme. Anksčiau labai pritariau šiai minčiai, bet dabar manau, kad labai galima pasimauti su tuo. Su tuo jau kai kada per dideliu kapstymusi tuose skausmuose, praeities įvykiuose. Viskas gerai, kažko ieškot toj praeitį, kad pasimokyt, kad kažką suvokt, kažką suprast, bet labai greitai galima tiesiog per ilgai ir per daug užsižaist. Nes kai einam į tas vietas, kurios buvo sužeistos per kažkokias praeities patirtis, visai nejaučiant, galim vėl su tuo susitapatinti, vėl sukti tas pačias istorijas, vėl įkristi tas pačias emocijas. Atsikartojimas toks gaunasi. Ir tame galim labai lengvai ir labai greitai užstrigti. Nes būtent todėl, kad susiaurėja sąmonė tuo metu. Ir va šiai dienai šioje vietoje matau tokią labai ploną ribą, kad labai nejaučiant galim paslysti su tuo jau per dideliu dypinimu ir darbu su savim. Ir ką dar šiandien dienai suvokiu ir kaip viską matau, tai galiu drąsiai teikti, kad didžiausia bėda, kabutėse bėda, tai yra emocijos ir reakcijos. Viskas. Kuo žmogus emocionalesnis, tuo toks žmogus labiau taškosi dualizme. Tarp to juodo ir balto, tai čia faktas. Tiek į viršų per tas pačias emocijas užsihaipina, tiek po to skrenda į apačią, į dugną, į stresą, baimės, apatiją ir panašiai. Bet čia kiekvienas turi du pasirinkimus. Tiek didžiausia dalis žmonių mato tik vieną pusę, arba kiti nemato visai. Tai arba žmogus pats sąmoningai dirba vis kaip nors su tom savo emocijom, arba situacijos ir aplinkybės taip ištaškys, kad nori ar nenori, to nuolatinio dualizmo rezultate galiausiai anksčiau ar vėliau susibalansuos tie kraštutinumai jų. Nes kai gerai pataško gyvenimas, tai dar labai dega ir ego, o kuo labiau dega ego, tuo automatiškai daugiau atsiranda balanso. Neseniai girdėjau vieną teoriją, kad iš vis nėra tokio dalyko kaip išgijimas nuo kažkokios traumos, nuo kažkokios trauminės nemalonios patirties. Yra tik tiesiog pakeista vibracija, kaip kad radijo stotelės, ar ne, jeigu čia gerai įvardinu. Tai kaip radijo stotelės turi savo skirtingas bangas, taip ir čia tiesiog pakeisti vibraciniai dažnį reikia. Viskas. Niekur ten kapstytis tose traumose nereikia. Ir pakeisti vibraciją, tai vėlgi nereiškia užsihaipinti. Tai reiškia pereiti į tikėjimo, pasitikėjimo ir ramybės būseną. Viskas. Užtenka bent po kelias minutes pradėti praktikuoti šitą būseną ir po truputį vis ilgint laiką, ko pasekoje, tai po truputį tokia būsena tampa dominuojanti, automatinė ir jau ten kažkaip stenėt ir stengtis ją išspaust ir ilgai vargt, kad į ją sugrįžti nereikia.
Tai čia jau tikriausiai remiasi viskas į discipliną, ar ne, kad nuolat pakartotinai daryti tą veiksmą. Kai išgirdau šitą teoriją, buvau tokiam iš tikrųjų lengvam šoke. Galvojau, rimtai ir taip dar galima. Reflektavau kurį laiką aš apie tai ir toks kartais keistas jausmas užeidavo, kad galvodavau, tai ką aš čia dirbau su savim tiek daug metų, kam? Viskas gali būti daug paprasčiau ir daug greičiau. Aišku, reikia pažiūrėti kartais į praeitį, bet tik tam, kad galbūt kažką suvokt, gal kažko išmokt, gal padaryti sprendimą. Ir viskas. Tik tiek. Nėra ten daugiau ką veikti. Absoliučiai nėra reikalo metų metus dirbti ant kažką su savim ir vis neišdirbt, nes išdirbimas, tas pasveikimas pagal šitą teoriją aplamai net neegzistuoja. Tai dar jei sugrįžtant prie tų skausmų, tai dar būna skauda ir būna kančia tada, kai galvojam apie ateitį, ypatingai kai galvojam, ko neturim. Pridarom tada visokių prielaidų, kodėl negalim turėti, tos prielaidos virsta tiesa, tada ta tiesa jau žiūrėk tapo įsitikinimu ir volia turim pasąmonės programą. Bet tik nuimk fokusą nuo ateities ir nuo praeities, nuo šitų dviejų iliuzijų ir žiūrėk, kad nieko neskauda, nieko netrūksta, niekas nelaužo, viskas gerai. O dar jei susitelki į ką nors, ką darai dabar, maks kiek gali, žiūrėk, kad ne tik mėgautis pradedi procesu ir gyvenimu, bet dar ir suvoki, kad ta kančia, tos visos traumos, tik dar viena didžiulė iliuzija. Aišku, čia jeigu dabar šiuo metu, realiai nieko neskauda, jei kūnas yra sveikas. Tai šiandien dienai manau, kad yra svarbiausia labai gerai atidirbti būtent su savo emocijom, emociniu intelektu ir reakcijom. Va tada, kai bent kiek išmoksim valdyti save, savo reakcijas, emocijas, tada tik galėsim mokytis valdyti šitą simuliaciją, šitą žaidimą pavadinimu gyvenimas. Kai pirmiausiai išmokstam susitvarkyti būtent su savim, kai išmokstam neįkristi į emocijas, kai išmokstam nesusitapatinti su savo emocijomis, tik tada galim įstengti savo supratimą apie šitą visą egzistenciją pakeisti į gilų suvokimą. Tai palieku šiandien čia prielaidą, kad jokio išgyjimo, pasveikimo iš tikrųjų nėra. Yra tik tiesiog sąmoningai pakeista būsena, pakeistos vibracijos, pakelta energija, energetika, kitaip tariant. Mokantis palaikyti tikėjimo, pasitikėjimo ir ramybės būseną.